Tele2 padeda verslui uždirbti daugiau ir išleisti mažiau. Užsiregistruokite konsultacijai internete ir sužinokite, kokiu naujienu paruošėme jūsų verslui. Šiuo numeriu vaikiškai lengva padėti indėlį su nevaikiškomis palūkanomis. Daugiau informacijos gfbankas.lt. Sveiki, esame Pinigų kartos akademijoje, mano vardas Mantas, greta manęs Ieva ir Mantautas. Sveiki. Sveiki. Jie trumpai prisistatys, pasakys, kas yra. Kalbėsim šiandien apie tai, kaip apskaičiuoti savo laiko kainą, kalbėsim apie laiką ir pinigus. Tikiuosi, kad bus įdomu ir sužinosit dalykų, ko nežinojot, ką galbūt buvot pamiršę arba apie ką galbūt net nepagalvojot, galvodami apie laiką ir pinigus, pirmiausia apie savo laiką ir pinigus. Tai, Ieva, galbūt pradėkim nuo tavęs, prisistatyk trumpai, kas esi ir kodėl nori kalbėti apie laiką ir pinigus. Gerai. Tai aš esu daktarė Ieva Bužienė, atstovauju Vilniaus universiteto verslo mokyklai ir esu ten docentė, dėstu įvairiom temom, specializacijom ir bedėstydama studentam atradau, kad asmeninių finansų valdymas, o kitaip tariant pinigų laiko vertė, yra vienas iš įdomiausių studentams, o vėliau ir ne tik viena iš įdomiausių temų. Dėl to tai ir skatina plačiau tą temą domėtis, ieškoti tyrimų ir net ir šviesti visuomenę, nes tai yra viena iš finansinio raštingumo dalių. Mes būtinai grįšim prie asmeninių finansų valdymo. Čia visiems aktualu, man taip pat. Ir turėsiu visokių klausimų, kaip tos finansus suvaldyti. Ačiū, Ieva. Mantautai, prisistatyk trumpai, kas tu esi ir kodėl nori kalbėti apie laiką ir pinigus. Tai esu Mantautas Paškevičius, įmonės Strategic Staffing Solutions viceprezidentas Europai. Kiekvieną dieną susiduriam su konsultacijomis ir konsultantais, darbuotojais būsimais, kuriems reikia nustatyti savo vertę. Ir tai yra kasdieninė tema praktikoje. Tai iš tikrųjų labai įdomu bus aptarti tą iš praktinės pusės. Aš kiek žinau jūsų įmonės veiklą, jūs dirbat ir su verslo klientais, ir tuo pačiu susidurėt ir su tais ieškančiais darbo, keičiančiais darbo žmonėmis. Tai ko gero čia, kalbant apie laiką ir pinigus, va tą vertės nustatymą, matyt, yra vienas naratyvas, kaip nusistato vertę darbdavys, organizacija, ne, ir kitas tada klausimas, kaip pačiam kandidatui, būsimam darbuotojui savo vertę nusistatyti. Nes be ko, kiekvienas laiką iš tikrųjų vertina skirtingai. Tačiau verslas vertina vienodai, tai iš tikrųjų aptarsim. Gerai. Tai yra ta manęs, kaip jau girdėjot, du pašnekovai, jie va daugiau iš akademinės pusės ir darbo su duomenimis, darbo su tyrimais pusės, darbo su studentais, ta jauna karta, kuri dar tik beldžiasi į darbo rinką pusės ir Mantautas daugiau iš praktinės pusės, iš verslo ir tuo pačiu jaučiantis pulsą, ko gyvena, ko pulsuoja, arba dabar COVID-o situacijų reikėtų turbūt sakyti, kokią temperatūrą turi. Nepulsuoja. Jo, arba ko nepulsuoja. Ta darbo rinka, kuri vis tiek juda, keičia ir tas judesys darbo rinkoje, ko gero, yra nuolatinis. Grįžkim prie asmeninių finansų valdymo. Dabar kažkaip labai madinga apie tai kalbėti ir nu, viena iš ko gero tų karštų temų, tas asmeninis finansų valdymas. Man tada kyla klausimas, ar mes daug kalbėdami apie tai, ar mes vienodai tai suprantam, kas apskritai tas asmeninių finansų valdymas, ar tai kažkokios aukštos materijos, ar tai kažkas, ką gali lentynėlę, kelias lentynėlę susidėti. Tai kas tas finansų valdymas pagal Ievą? Ne tik pagal Ievą, bet ir pagal bendrai ekonomistus ir teoretikus. Finansų valdymas tai yra, na, sakykim, procesas, kurį mes taikom ir kurį naudojam tvarkydami savo finansus. Tai yra planavimas, kontrolė, kažkokių veiksmų vykdymas, peržiūra ir daugybė kitų veiksmų, ką mes naudojam. Čia taip procesiškai apibrėžiu arba apibrėžimą pateikiu, kas tai yra. Kartais būna labai apmaudu, kad asmeninių finansų valdymą tapatinam tik su taupimu. Na, kitai tarsi įsivaizduoja, kad tai taupimas ir nieko daugiau. Ne, iš tiesų tai yra gan plati sąvoka, gan plati, kaip ir minėjau, gan plati veikla arba procesas. Ir visa ko pradžia yra planavimas. Kad ir kartais kam labai patinka planuoti, kam nepatinka, bet dažnai jau čia Ieva sako, kad pinigai mėgsta tvarką. Tai vadinas, pradedam nuo tam tikros tvarkos arba planavimo.
Ok, tai išsiaiškinom keletą dalykų. Asmeninių finansų valdymas tai yra planavimas? Ne visiškai, tai bet viena taupimas. Iš dalių. Taip, viena iš dalių yra planavimas. Tai yra tikrai taupimas, yra veiksmų kažkoks planas ar ne, nusistatymas, jų kontrolė, tam tikra monitoringas, dar kitaip mes mėgstam ar ne pavadinti. Ištaisimas tų veiksmų, jeigu matom, kad rezultatas mūsų netenkina ir toliau vėl veikimas tam tikras. Aš paklausiu per pavyzdį, nes mus žiūrintis, ko gero, irgi galvoja pavyzdžiais ir praktinėm situacijom. Vat sėdi man tas kavinėje, užsisako dienos pietus, jam atneša pietus, jis pavalgo ir tada man tas atsiskaito su kavine, kortele ar grinais. Čia jau yra va tas veiksmas, išėmimas pinigų iš piniginės. Finansų valdymas. Taip, jūsų išlaidos yra finansų. Taip, finansų valdymas ir sprendimas, ar eiti pietauti į kavinę, ar atsinešti pietų dėžutę nuo, pavyzdžiui, vakarienės likučių, ar kitų pasigamintų paruoštukų, irgi yra finansų valdymo dalis. Okay. O jeigu aš, pavyzdžiui, sukaupiu visą drąsą ir nueinu pas savo vadovą ir paprašau man 13 atlyginimo, arba, nežinau, peržiūrėti mano atlyginimą. Čia irgi patenka į asmeninį finansų valdymą? Žinoma, pajamų valdymas ar ne, arba didinimas šiuo atveju yra viena tokių svarbiausių komponenčių. Ir kaip ir minėjau, liūdna yra tai, kad mes visą laiką žiūrim per taupimą, per išlaidų karpimą, optimizavimą, o tą pajamų didinimą laikom, na, tokiu gal šalutiniu veiksniu, jis nuo mūsų lyg ir nepriklauso, kaip sakai, taip nueiti pas vadovą, sukaupti drąsos reikia, tai lyg ir... Lietuviams dar atrodo nedrasu vykdyti tai, bet iš tiesų aš net ir palaikyčiau ir kaip atėjau į rinką, vienas iš pirmųjų mano vadovų, kai jau pirma mano užduotis buvo įmonės finansų valdymas taip pat ir peržiūrinėt sąnaudas turėjau, jisai sako, tu neapsiribok sąnaudom, tu pasižiūrėk, dar yra ir pajamos įmonėje, ar ne, tu gali dar ir tai padidinti ir aš taip galvoju, toks patarimas labai naudingas ir asmeniškai, ar ne, nes tie finansai iš tiesų visada susiję yra, tai aš tą patarimą visada stengiuosi turėti ir asmeninėje savo finansų valdymo dėžutėje ir studentams savo pasakyti, kad tikrai galima neapsiriboti vien taupimu, vien peržiūrą sąnaudų, bet mėginti ir didintis pajamas. Labai įdomu, mes būtinai grįšim, Jeva, prie tavo asmeninių finansų valdymo dėžutės ir pasižiūrėsim, kokie dar ten įrankiai yra patarimai. Sudėti. Aha. Ir patarimai. Mantau, tai ar iš tikrųjų verslo finansų valdymas tiek panašus į asmeninių finansų valdymą, kaip iš tavo patirties? Praktiškai yra tikrai panašu, bet aš norėčiau grįžti prie laiko elemento. Mes labai gerai planuojam, kontroliuojam finansus ir panašiai. Dažniausiai pamirštam laiko elementą ir jis būna tas, kuris yra paleistas likimo valiai. Tai pinigai ateina, išeina, laikas tik išeina. Tai iš esmės yra tas resursas, kurį visi galvo, kad turi, bet principis yra tas, kuris pabėga ir mes jo nesurenkam. Tai manau, kad aspektas, kurio labiausiai trūksta, tai yra laiko planavimo ne tik tai šiai dienai, savaitėj, bet kaip tas laiko naudojimas bus 5 metų bėgyje. Nes finansus mes planuojam ilgalaikį perspektyvą. Stengiamės ilgalaikį. Tai iš tikrųjų tiek kompanijoje, tiek asmeniai finansai principai yra tie patys. Reikia daugiau pajamų negu išlaidų elementarų. Čia šiaip viena iš pagrindinių asmeninių finansų irgi ir asmeninių finansų valdymo taisyklių. Pajamos visada turi viršyti išlaidas. Ir tada tu jau to taisyklę irgi stengiasi planuotis, kaip čia dabar. Norus visus, galimybės suderinti ir visa kita. Okay. Tai žiūrėkit, pasidalinkit tada, kaip jums sekasi valdyti savo asmeninius finansus? Kokie yra jūsų sėkmės receptai? Kaip juos suvaldyti, kaip neturėti to minuso dienos pabaigoje? Kelis pavyzdžius, atvejo, dienos pietus, pavyzdžiui, ar gamintis, ar eiti kavinę. Jeigu vertinsim laiko sąnaudas, tai jeigu aš valandą kepsiu, tai mano valandos kaina turbūt bus daugiau nei dienos pietus. Tada yra dilema, ar aš turiu keptis namuose, ar daryti pirkimą kaviniai. Trečias variantas, gal reikia pristatyti ofisą, net neįti, dar papildomai 2 eurai. Tai ar šitoje vietoje tie 2 eurai yra daug ar mažai, yra kiekvieno atveju skirtingai. Tačiau valdant finansus svarbu, kad tas laikas, kuris bus panaudotas tam veiksmui atlikti, ar jis gali nešti pajamų, jeigu darysi kažką kitą. Tai mano filtras yra paprastas, ar tai, kam aš panaudosiu laiką, padidins pajamas. Aišku, laikas subjektyvus dalykas, motyvacijos aspektai, ar daryti pinigus ir atimti laiką iš šeimos, čia toks yra standartas. Tai iš tikro labai įdomu tai, kad visi vertina skirtingai buvo savo motyvaciją. Tai reiktų kiekvieną atvejį žiūrėti atskirai.
Ir net pridėčiau, kad pagal vertybės irgi vertina šiek tiek skirtingai. O man to pavyzdį dar tokią kitą pusę to paties pavyzdžio norėčiau taip pabrėžti. O jeigu man patinka gaminti ir tą valandą skirdama, aš malonumą tam tikrą patiriu, ar ne? Tai čia man to pavyzdys labai geras. Jisai sako, specializuokimės geriau tame, ką sugebam geriausiai. O jeigu tas gaminimas mum yra, na, kaip... labai nemėgstama veikla, tik tai reikalauja to daryti, tai čia dažnai būna taip su namų tvarkymo, ar ne, kai dilema iškyla ar samdyti tvarkymo paslaugas, ar pačiam tvarkytis ir gaišti laiką. Tai vėlgi, aš sakyčiau, jeigu patirat kažkokį malonumą ir jums tai patinka, tai darykit patys, ar ne. Jeigu manot, kad per tą laiką, kaip ir man tu tas sakė, geriau kažką kitą padarysiu, ar ne, rasiu kažkokį klientą, jeigu esu verslininkas, arba kažkokį straipsnį perskaitysiu ir man gims mokslo kažkokia idėja, ar ne, arba į studentas esu pasiruošę egzaminui, tai tada, na, prašykim kambarioko ir su juo tarkimės kažkaip, ar ne, arba samdykim paslaugą, kuri, na, padarys tai už mus, o mūsų laikas bus skiriamas tada kažkam kitam, vertingesniam, sukuriančiam didesnę vertę. Šiandien labai geras yra pavyzdys, visi užsidarėm namuose ir pradėjome naudoti internetą, pirkti viską iš eilės, pristatymas. Tai ar man važiuoti į prekybos centrą ir tą prekę nusipirkti, ar mokėti 2 eurus už pristatymą. Ir stupyti pusę valandas, nes parkavimas, atstumai. Vienu atveju tai tikrai atrodys, kodėl važiuoti, tik 2 eurai. O gal kitu atveju bus atvirkščiai. O jeigu 10 eurų pristatymas, tada yra jau klausimas, ar aš jausiuosi gerai, ar vis tik sutaupysiu važiuodamas. Ir čia nėra vienareikšmiško atsakymo, čia reikia pasverti kiekvieno atskirų atveju. O grįžtant prie Jėvos minties, jeigu važiavimas kaip gaminimas, pavyzdžiui, suteikia malonumą, tai kodėlgi nenuvažiuoti ir neužsikrauti motyvacijos likusiai dienos daliai. Žiūrėkit, mes čia kalbam apie tokį produktyvumą asmeninį jau dabar ir tokį efektyvumą asmeninį, kaip ir savo turimą laiką, kurio kiekvienas turim 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę, kaip išspausti kuo daugiau, ar ne? Tai kol nepradėjom spausti kuo daugiau, mano klausimas toks, žiūrėkit, ar tikrai gyvenime reikia iš savęs spausti kuo daugiau? Čia irgi, žinau, toks pusiau filosofinis klausimas ir galim rasti keletą net tokių sričių. Jeigu tu esi savo dar gyvenimo arba karjeros pradžioje, aš sakyčiau, taip reikia stengtis ir spausti kuo daugiau. Vėliau, kai tu jau ten kyli karjeros galbūt laiptais arba na, turi kažkokį pagrindą jau po kojom susiformavęs ar atsiranda kažkokių kitų veiklų, tai tuomet reikėtų jau labiau įjungti tokį kritinį mąstymą ir svarstyti, ar ne, kaip ir va čia kalbėjom, kuri veikla neša malonumą, kuri naudą didesnė neša, nebūtinai apie malonumus kalbant, ir tada jau galėtum rinktis, nes čia dabar labaigi populiaru, na kaip populiaru, iš tiesų vis ateina ta... Tai tie tyrimai, ta kalba apie sutrumpintą darbo laiką ir darbo savaitę, kuris lyg ir sakytų, kad mes lyg ir neturim dirbti ištisai, ar ne, ko lyg ir lietuvių tauta būtų įpratus tokią darboholizmą tokį turėti. Bet ateina ta mada, pavadinkim taip, ar ne, kuri sako, kad na, žmogus turi turėti ir kitų veiklų, tai yra ne vien tik darbinės kažkokias, ne vien tik save išseikvoti, iki išsispausti, ar ne, kaip sakėt, kiek įmanoma, kad jo vertėje, jo produktyvumas būti patys geriausi. Aš pridėčiau tas pasirinkimas, laikas ir pinigai. Tai klasikinė situacija yra ta, jeigu kuo esi jaunesnis, tuo labiau sverti į piniginę pusę, kuo gyvenimas stabilesnis, šeima, vaikai, pajamos, laikas svarstyklėse kyla. Tai ko gero, didžioji dalis vis tiek rinktųsi pinigus. Prieš 10 metų, 20 aš pas tą būčiau daręs. Ir tikrai taip. Tačiau klausimas yra labiau, kaip tos laikas panaudojimas. Nes yra riba, kur savęs jau našumo spausti daugiau, baigėsi perdėgimą. Ir pažįstu šiklis super verslingus, kurie 16 valandų dieną dirba. Bet kur tas tada jau gyvenimo malonumas. Ir ta valanda kiekviena vis papildoma, jinai netokia naši, kai buvusi. Ir jinai, reiškia, kainuoja daugiau jau. Tai čia yra daug diskusijos objektų, bet iš principo daug kas priklauso nuo kur socialiniai aplinkuojasi tuo metu. Nes jinai teko užeiti tokį įdomią frazę ir apskritai įdomi mintis, kuri mane paskatino ir šitą paskutinį klausimą užduoti. Mintis skamba maždaug taip. Labiausiai efektyvų žmonės didelę laiko dalį leidžia savo būti visiškai neefektyviais.
Sutinkat ar nesutinkat su šitą mintim? Taip. O tiesiog įdomu, kaip galvojate. Šiaip galėtų būti tiesa, aš galvočiau, nes jie tuomet, būdami neefektyvus, susikaupia tas visas efektyvumo likučius, ar nesusikaupia, kurios vėliau vienu metu kažkokį intensyvų periodą gali ir išnaudoti. O visą kitą laiką, vat, kaip ir sakot, būti labiausiai neefektyvais ir veikti ką nors. Aš pridėčiau, jie intensyviai laiką darbinį naudoja, mhm. Labai intensyviai ilsisi taip pat. Work hard, party hard. No? Tai iš esmės tie žmonės, kurie eina į to maksimalizmą laiko naudojimą, jie realiai parduoda viską. Jie, kai kurie labai žymų žmonės ne savo karienės parduoda, jeigu žino, jau dėmesio gali susimokėti. Mm. Tai jeigu taip žiūrėti, tai iš esmės viskas priklauso nuo ekstremo laipsnio, bet viskam yra ribos. Tada psichologijos problemos gali atsirasti ir... Gali. Ir iš tikrųjų, tęsiant pažinčių temą, man tai sakai, pažįsti verslininkų, kurie jau taip ant perdygimų ribos, iš tikrųjų tenka susidurti su labai jaunai žmonėm, iki 25 metų, kurie jau yra arti perdygimų ribos arba jau perdygė, didžia dalim dėl to didelio darbų krūvių ir to tokio maksimalizmo, sako jaunatviškas maksimalizmas, kitiem iki 40, nes kiti nesulaukia 40 ir nu, tai reikalauja iš savęs bet ko. Pakalbėkim apie laiko kainą. Mhm. Kalbam apie laiką, apie pinigus. Kiek kainuoja laikas? Man tai tenka pačiam susidurti, visai jūsų organizacijai tenka daug susidurti su klausimu, kiek įkainuoti kažkokią poziciją rinkoje. Arba galbūt tenka patarti žmonėms, kurie galvoja apie pozicijos keitimą arba ieškosi pirmos darbo stotelės, kiek save įkainuoti, už kiek save parduoti. Pas laikas savaime yra nemokamas ir jis turi vienodai. Tai yra, iš esmės, čia geras, aš šitą užsirašysiu. Laikas nemokamas. Laikas pats yra nemokamas, tačiau kokia yra pačio vertė per laiko vienetą, tai kaip ir gali knėtinai baisiai skambėti, tai mes esam rinkoje prekės, tai nustato rinką. Jeigu aš esu asmo, kuris nori parduoti tam tikrą veiklą, sakykim, esu labai geras statybų meistras koks nors, tai iš tikro rinka nustato į vertę. Jis tik turi sugebėti pataikyti tą maksimalų skaičių, kuris bus priimtinas, ir jis turės maksimalų užėmimą savo laiko. Tai pirmas, aišku, dalykas svarbiausias yra nustatyti savo vertę rinkoj. O tai geriausia, aišku, per daug kontaktų. Netgi bandyti pačias paslaugas užsakyti labai padeda. Sužinoti, kokie yra įkainiai, padaryti rinkos tyrimą. Kitas geras filtras yra iš esmės pabandyti save versti į kitą poziciją ir sakyti, jeigu dabar reikėtų tokį patį pasamdyti kaip mane, kiek aš jam mokėčiau. Tai mes labai dažnai darom tą, patarinėdami įmonėms, kad ta vertė turi būti tokia, jeigu aš kaip asmuo savertinu labai aukštai, ar aš už tiek pasamdyčiau tokį patį žmogų. Ir atsakymai būna labai įdomus. Tai yra du aspektai, tada padaryti išvadas ir iš to galima gauti savo tą valandinį įkainį, kuris būtų rinkai patrauklus. Čia labai geri patarimai. Apibendrinant, ko gero, būtų bendras vardiklis pasitarti su kažkuo, nes žmogus pats savęs negali objektyviai vertinti. Psichologiškai mes kiekvieną save vertinam kitaip. Nekainuojame asmeniškai mes savo. Dėl to man ir labai suskambėjo, ta mintis laikas yra nemokamas. Nu, net nepatikėjau, nes man mano laikas atrodo labai, labai brangus ir vertingas, aš jį tik vieną turiu. Tai čia man tai jų, tavo laikas. Mano laikas. Nes man to tas kalba apie laiką bendrai, kaip tokia, nežinau, dimensija galbūt, kuri yra gali būti nemokama. O kiekvieno mūsų laikas, jis jau įgyja vertę, nebūtinai kaina, bet nu ir kaina va dažnai matom, ar ne. Tai vėl sako, kad šį kartą jau atsiranda vertė ir tas laikas nemokamas, tai taip naudokit atsargiai. Taip, taip, labai santykinė sąvoka, suprantu. Bet aš ją panaudosiu kaip kozirį kokiam nors argumentų kovoj kokioj nors. Jeva, ar studentai paklausė laiks nuo laiko, kiek jiems save įkaino ateinantį darbo pokalbį, ar būna tokių klausimų? Taip, tokių tiesioginių klausimų gal ir nebūna, bet visada iš diskusijos tokios pamatai, kad jam neramu arba, na, lyg ir jie kuklintusi, kaip čia dabar ateiti į tą darbo pokalbį ir kiek pasakyti, kiek aš čia noriu, ar ne, nes darbdavė vienas iš tų paskutinių klausimų būna, na, tai kiek jūs jau tikitės. Tai aš dabar sakau ir studentam patariu, labai naudinga ta patirtis ir praktika yra, kad darbo skelbimuose jau matai tam tikrą intervalą.
Ir jau gali lyg ir orientuotis. Tos darbo užmokesčio, ne užmokesčio, skelbimų platformos, jos siūlo vėlgi, kaip ir Mantautas pastebėjo, ten yra tie tokie jau tyrimai atlikti. Na, jie orientaciniai iš tiesų yra, ten nereiktų 100% galbūt pasitikėti, bet orientacija, ar ne, kiek kažkokios srities su tokia ir tokia metų patirtim arba be patirties žmogus gali uždirbti. Tai vėlgi gali pasitikrinti kažką, rasti orientacijai. Nesakau, kad jau čia taip tikrai, bet tikrai patariu, na, jeigu yra pažįstamų kažkokių jau dirbančių tam rate, mėginti domėtis, kiek gali kainuoti, už kiek tą darbuotoją priima ir panašiai. Tai vat tokie, nežinau, rinkos analizės galbūt patarimai būtų. Okay. Svarbiausia neklausyti geriausio draugo vieno. Taip. Turėti antrą nuomonę, trečią nuomonę, daugiau nuomonių. Taip, okay. Nuomonių visada daugiau. Kiek teko matyti darbo skelbimų, grįžtant prie to, kad yra nurodyti atlyginimai siūlomi, tai paprastai nurodome atlyginimų rėžiai. Taip, bet tai orientacija irgi šiek tiek padeda, ar ne, kad mes neišoktumėm su savo, pavyzdžiui, nuliu patirties ir 2000 į rankas. Pakalbėkime apie tai, Žiūrėkit, jūs tikrai žinot tą psichologinį momentą, kad žmogus daug labiau vertina tą prekę, už kurią sumokėjo daugiau, negu tą prekę, už kurią sumokėjo mažiau arba gavo veltui. Yra šitas fenomenas, yra įrodytas tyrimais ir jo nenuneiksi. Mes kalbam, kad žmonės yra savotiškos prekės rinkoje. Aš ištekliais jos pavadinčiau, taip žinote, ekonomikai. Teisingiau būtų ištekliai. Jo, mano personalo valdymo srityje žmonės sakytų resursai. Taip. Jo, man labiau patinka žmonės, bet šitoje diskusijoje, kadangi apie laiką, pinigus, tai tegu bus toksai santykinis prekės. Galbūt tuomet kandidatas, prašydamas didesnių pinigų, jis kaip tik paspaudžia tą reikiamą mygtuką ir verslininko, ar nežinau, personalo valdymo specialisto, ar būsimo darbdavio akise, jo tokia subjektyvi vertė tada kyla, ar taip gali būti? Subjektyvumas sąlyginai versle nelabai egzistuoja, arba tu tinki ir tave įvertina, jeigu nėra pažinčių, kurios kažkiek pakelsa tavo vertė. Paprastai žiūrint, verslas vienodai vertina, iš esmės jis bando skaičiuoti neštą naudą tos pozicijos ir tavo žinių. Pradedantiems, kurie ateina į darbą pirmą kartą, jo vertė ar atlyginimas iš esmės neturėtų būti svarbus. Ir mano padarimas dažniausiai yra toksai, kad šiam mėnesiui, va šiam pusmečiui, tai atrodo labai svarbus savo klausimas 50 eurų ten ar ten. Po 5-10 metų tai bus absoliučiai nesvarbu, nes tavo trajektorija pajamų daugiau priklauso nuo, ar tau patinka tas darbas, ar tu gausi žinių jame. Tai daugiausiai iššūkių yra tai, ar tu gali sau leisti, negreip dėmesio, sakykime, 10% tas vyravimą. Nes ateiti į rinką naujam, visada yra sunkiau negu su patirtim. Konkurencija didesnė. Tai jeigu tikslas yra vėlgi laikas ir mes jį skaičiuojam, tai geriau greičiau į rinką ateiti ir labai stipriai akceleruoti, negu bandyti rodyti ir rasti tą darbdavį, kuris sutiks mokėti, daugiau, 10% daugiau nei rinka siūlo. Tai tokiu atveju labai būsiu patenkintas šiandien. Gavau 10% daugiau nei mano visi bendrakursiai, tačiau po 5 metų jie visi galbūt bus pažengę 50 kartų daugiau negu tu. Tai vertinimas turėtų būti ir per laiko skalę, ko dažniausiai jauni žmonės visiškai nemato. Ne, tikrai nepritariu. Ir aš dar tą vertinimą pridėčiau, kad reikia vertinti visą naudų paketą, ką tau siūlo darbdavys, ar ne? Nes mes dažnai taip užsiciklinam tik ties darbo užmokesčių ir tik, vat, kaip Mantautas irgi sako, tik dabar. O galima susitarti, kad ir po bandomojo laikotarpio ir po metų jau kažkokią nusimatyti perspektyvą, kaip kis tavo darbo užmokestis, kokių dar tu naudų gausi, galbūt tave išleisi kažkokius prabangius mokymus ar kursus, ar ne? Kur tavo vertė dar labiau pakirts ir tave konkurentai bandys nuvilioti iš tos įmonės, ar ne, tai čia tų perspektyvų visų ir dalykų vertinamų yra tikrai daugiau nei vien darbo užmokestis. Okay. Nes laikas yra geriausia investicija, jeigu tą laiką gali skirti, nes vėlgi, jeigu skiriu darbui, kuris nėra įdomus, bet geras pajamas duoda, tai aš tik išnaudoju tą savo žinias ir gaunu, atrodo, gerus pinigus. Tačiau laiko perspektyvai aš visiškai netobulėjau. Ir jeigu žiūrėti į tą gražą būsimą, jinai nebus tokia, kai jinai galėtų būti. Čia tas pats ir su studijom, kodėl kai kurie labai verslo studentai meta studijas. Nes jie paskaičiuoja realiai tą laiką, kur jie sunaudos ir ką jie gali nuveikti. Per metus kiek yra? Apie 2000 darbo valandų. Tam tikri žmonės ir spaudžia ir daugiau. 2,5 tūkstančio. Tai labai nemažai, jie gama labai daug nuveikti per jas.
Kitaip tariant, žiūrėti plačiau, nežiūrėti vien tik tai į tą atlyginimų rėžį, kuris nurodytas darbo skelbimuose, ne tik tai į finansinę naudų išraišką, bet pasižiūrėti ir gerokai plačiau. Taip. Gerai. Pakalbėkime apie vertę šiek tiek. Mes kalbėjom apie tą tendenciją, jau minėjai, dirbti trumpiau, ne, 4 darbo dienų savaitė. Dažnai irgi nuskamba ten, pasvajojimai apie ten, ilgas atostogas ir taip toliau. Iš kitos pusės yra dideliai verslo daly turbūt spaudimas dirbti daugiau ir skirti daugiau laiko darbui. Tai mano klausimas dabar būtų toks, ar dirbant daugiau iš tikrųjų sukuriam daugiau vertės verslui? Ir ar daugiau vertės savo, kalbėjom apie investiciją į save, investiciją į savo patirtį, ar skirdami tam daugiau laiko mes iš tikrųjų sukuriam daugiau vertės. Sąvoka dirbu yra labai subjektyvi. Pritariu. Tai jeigu mes tikrai dirbam 8 valandas, kas yra praktiškai neįmanoma, tai yra fiziškai neįmanoma, dažniausiai iš tų 8 valandų realaus darbo yra geriausia atveju 70%. Geriausia. Tai kai verslas skaičiuoja, modeliuoja paprastai, ta valanda išsiverčia visai kitaip. Iš žmogos perspektyvos, kai aš sakau, dirbu 8 valandas, ar tikrai? Aš žiūrėjau į darbą, aš naudoju laiką. Naudoju dėl darbo. Tai jeigu aš gaunu atlyginimą 10 € per valandą, realiai jo vertė yra 8, nes aš dar sunaudoju kelionėms, benzinui, automobiliui, transportui ir panašiai. Tai žiūrint iš tos perspektyvos, kad ar verslas tikrai galvoja, kad dirbs daugiau, kažkas padarys daugiau, tai nėra svarbu yra našumas. Jeigu žmogus dirbs 1 valandą, padarys tiek, kiek kitas 10 valandų naudotų, puiku. Bet ar nenorėsime tada to vieno dirbančio valandą taip išnaudoti, kad jisai dirbtų 2 valandas ir padarytų dar daugiau? Pagunda natūraliai yra, tai yra kapitalizmas. Mm-hmm. Tai aišku, patyrę vadovai neleidžia tokių dalykų, nes realiai yra užprogramuotas perdegimas ir konkurentai paplos. Iš kitos pusės daug yra vadovų, kurie naudojasi tuo principu, kas veža ant to ir kraunu. Taip, irgi yra, žinau, tikrai. Jeigu šitą susitvarkė, tai susitvarkys ir dar daugiau. Ką patartumėt tokiem vadovom jau? Aš dar norėčiau šiek tiek prieš patarimus paminėti, nes paieškau, kadangi aš čia už mokslą ir tyrimus atsakinga, tai šiek tiek paieškau apie tą efektyvumą ir apie tą darbo savaitę tyrimų. Tai vieną radau 2019 metais daryta Jungtinėje karalystėje, dalyvavo ir Cambridge'o universiteto mokslininkai ir jie taip tyrė. Pasiėmė tikrai labai daug atvejų, 70 tūkstančių suvirštanta imtis buvo nagrinėdami. Ir žmonės esančius bedarbius ir ateinančius į rinką, ir tuos, kurie keičia rinką, ir tie, kurie keičia profesiją, pavyzdžiui, yra nauji rinkai, ir tuos sambuvis rinkoje profesijoje, ir koks yra tas welfare, tas gerbuvis nauda, kurį jie gauna ar nuo 1 iki 8 valandų dirbdami, ar nuo 40 iki 48. Tai man tie intervalai tokie kardinalūs atrodė, ir jie čia bandė ieškoti to tokio optimalumo. Tai kiek tų valandų reikia dirbti, kad tas gerbuvis būtų ir darbuotojų, greičiausiai čia daugiau darbuotojo pusė tyriama buvo geriausias. Ir žinot, rezultatai tokie stebinantis bent jau man buvo, kad nerastas didesnis ryšys nei tarp vieno, nei tarp kito intervalo, nei tarp kažkurios iš grupių. Tai na, aišku, ten tyrimas buvo atliekamas įvairiais regresiniais modeliais ir metodais, tai galima ieškoti kažkokių paklaidų, nors institucija pakankamai rimta, tai abejoti nevertėtų. Ir kita, ką radau, tai va tokių va dėl to sutrumpinto darbo laiko daugiau pavyzdžių atvejo analizių. Tai vienas pirmųjų, tas Microsoft Japan, kuris Japonijoje pristatė, ar ne, tokį bandomąjį modelį, kai 2000 suvirš darbuotojų išėjo penktadieniais nedirbti, bet tie penktadieniai buvo apmokami, čia Lietuvoje dar kartais kyla diskusija. Tai jeigu dirbam 4 dienas, tai tą 5 apmokam ar ne? Ar čia jau ir sutaupam iš to, ar ne? Tai apmokami. Ir stebėjo, kaipgi toliau čia kinta ta įmonės veikla. Na ir po tų 5 penktadienių pastebėta yra tai, kad 40% išaugo įmonės pardavimai. 60% sutaupyta elektros ir kažkur panašiai spausdinimo reikmenims ar popieriui išlaidų. Ir žinoma, ten šalia vyko ta socialinė apklausa apie darbuotojų pasitenkinimą, kokie jie laimingi ir kokie produktyvūs, kaip darbai nesustojo, o net iš pardavimo atrodytų, kad išaugo.
Man smagu girdėti, kad ir Lietuvoje įmonės imasi tokių eksperimentų ir ne tik privačios, bet ir šiek tiek, kaip sakau, valstybinės. Ir aišku, matysim, prie ko tie eksperimentai atves ir lietuviškai verslą. Ir manau, kad čia turėtų būti daug eksperimentų dar padaryta, kad galėtumėm taip vienareikšmiškai sakyti, kada, kokiuose sektoriuose tas darbo sutrumpinimas pasiteisina. Aš taip pabandžiau įsivaizduoti gamybinį sektorių. Taip, ta konvejerinį tipišką, kuris vis tiek tendencija, kad bus robotizuota, automatizuota ir jau yra daug kur tai padaryta, bet ten turbūt šiek tiek kiti dėsningumai veikia. Ten išėmęs vieną darbo dieną iš savaitės, tu tiesiog neteksi tų gamybinių pajėgumų turbūt. Ir šiaip ten toks skaičiavimas, žino, dažniausiai yra, kad būna man brangiau išjungti visą tą įmonę ir įmonėj skelbti laisvadienį, ar ne, nors jisai tarsi, negu apmokėti, pavyzdžiui, tą dvigubą darbo dieną, kuri yra savaitgalį ar šventės dienomis. Tai ten dar skaičiavimai dar kitaip vyksta. Tai taip man tai aš sutinku, kad sektoriai čia turi reikšmės. O man tai iš paties patirties, kokie verslai Lietuvoje, kitose šalyse, galbūt ne tik Europoje ir kitose šalyse, bet koks jūsų organizacijos pajautimas, kas jau galvoja arba eksperimentuoja su trumpintu darbu? Nėra vienareiškiško atsakymo. Visa tai, kas iš tikrųjų vyksta, yra eksperimentai. Jie panaudojami labai gražiam PR-ui. Mm-hmm. Kaip žinia, Japonijos žmonės dirba daug. Mm-hmm. Ir kaip bebūtų, tas eksperimentas turbūt ir baigėsi. Nežinau detalių kaip toliau, bet vidutiniškai, jeigu taip žiūrėti, tą darbo laiką ir sąnaudos, galbūt tuo metu kažkas dirbo mažiau, bet tada buvo konsultantai, kurie dirbo keurą parą, kurie padengtų tą trūkumą. Tai konkurencijoje globalioje ir ypatingai Lietuvoje mes tą diskusiją kai turime. Aš asmeniškai skeptiškai žiūriu trumpinimą laiko, mes dar nepasiruošę. Mes turim dirbti daugiau nei visas pasaulis tam, kad išauti tą trajektoriją, kurią norim. Pasivyti, pagauti tą lygį, kuri, sakykime, kalbam apie vidutinį kažkokį pajamų lygį europinį. Kad tą pasiekti, jums reikia ir našumą labai stipriai didinti, ir tikrai dirbti daugiau nei visi kiti. Ir vien dėl to mes esam tam dėmesio centre ir tų investicijų pritraukim ir panašiai. Nes esam pasiruošę daugiau dirbti, daugiau mokytis ir taip, tai turi savo kainą, bet iš esmės mes nelabai turim pasirinkimą, nes dabar matome tendencijas, kad globalios darbo vietos iš esmės keičia visą žemėlapį, tai dirbti ofise tampa nebūtina, o kad tai reiškia tai, kad mes konkuruosim ne tik tai su Lietuvos rinka, bet tie patys darbuotojai, sakykime, Azijos valstybėse ar vakaruose lygiai taip pat su mumis konkuruos. Jeigu jie dirbs po 10 valandų, mes po 6, mes turėsim būti super našus, kad atsvert tą naudą. Tai nėra čia vieno vienareikšmiško atsakymo, bet mano asmeninė nuomonė, Lietuvoje mes šiek tiek per anksti tą diskusiją keliam. Taip, gali įmonės pačios spręsti, jeigu jos puikiai dirba, turi labai unikalius produktus, aplinkas, valio, tai geri eksperimentai, reiktų netgi mokslinius tyrimus padaryti. Bet bendruojimas, manau, yra per anksti dar kalbėti apie labai drąsiškus keitimus darbo. Man tai jau ko trūksta Lietuvai, vat paties nuomonė Lietuvai, lietuviams, kad našumas padidėtų mūsų? Čia vėlgi, dažnai diskusija baigėsi tuo, kad o kaip atsitinka lietuvis nuvažiuoja į Angliją ir dirba našiau. Mm. Čia tikrai mistika. Mm. Tai galima čia atskirą laidą turėti ir netgi kitų kompetencijų pritraukti ir kitų atstovų ekonomistų, bet iš esmės tai ne tik tai žmonės, tai yra įrankiai metodai. Mm. Manau, didžiausias spraga Lietuvoje yra būtent įmonių valdyme. Tai yra labai daug ko, kur dar tobulėti, tai vyksta, bet kad įmonės būtų pasiruošę ieškoti sprendimų, kaip tą našumą didinti ne vien žmonių sąskaitą, tai dar yra vietos labai daug, kur tobulėti. Teko girdėti skirtingai žodžiai sakomus skirtingų vadovų, bet dažnai lietuviško kapitalo įmonių vadovų tokias mintis. Nu tai, ko mes dar neišsunkiam šiandien? Ir labai dažnai tas objektas tai yra žmonės ir kažkaip tai iš jų išspausti daugiau, ilgesnės valandas, panašiai. Vakariečiai pasako tą patį, tik tai daug gražiau. Subtiliau tai šiek tiek. Tai lietuviai yra labiau tiesų žmonės ir tie verslininkai iš esmės yra teisūs kapitalizme. Mes turim gauti maksimalią gražą iš to, kur investuojam. Verslininkai žmonės žiūri kaip investiciją, jie turi atsipirkti. Jeigu aš moku atlyginimą, tai aš skaičiuoju, kas man iš to. Savanaudžiška, gal.
socialiai neatsakinga, galim irgi garsiai diskutuoti, bet iš esmės verslas yra to pagrįstas. Tai aišku, tas santykis sveikas turi būti balansė. Štai ir visi labai daug diskusijų Lietuvoje, kas yra teisingas verslas, kas ne. Bet iš principo, manau, kad labai dažnai verslas Lietuvoje nepilnytai yra skalpuojamas, jeigu taip žiūrėti. Tai. Vėlgi, jūs sako, lietuviškas kapitalas. Ką reiškia lietuviškas kapitalas šiais laikais? Tikrai man, tai kas tas lietuviškas kapitalas? Ką tai reiškia? Geras klausimas, puikus klausimas. Manau, mes per daug žiūrim į tas klišės, kurios nuo seno yra kylę. Manau, kad tiesiog verslas yra bendroje rinkoje, jis bendras problemas turi. Skirtingai kalba, skirtingą lygį patirties turi. Ir aišku, iš vakarų atneša kitas praktikas. Tai nereiktų tai visiškai juoda balta viską. Priimu šitą dalyką, tikrai priimu. Žiūrėkit, pakalbėkim tada apie teisingą verslą. Čia labai, labai gera mintis nuskamba tiek apie verslą galvojant, tiek apie veiklą plačiąją prasme. Vat kas yra teisinga veikla? Mes dabar kalbam apie kapitalizmą, apie pinigus, apie tai, kad jie turi kažkaip tai kurti vertę. Ar tu būsi verslininkas, ar tu būsi žmogus, kuris nori parduoti savo patirtį ir kompetencijas. Bet dar, mano galva, svarbus ir tas vertybinis momentas. Kokį čia gal socialinis teisingumas labiausiai ateina, nes tas teisingas, tai nu, ką tu gali žinot, ar ne, tai teisingas koks tas verslas. Visi lyg ir legalūs verslai turėtų būti teisingi, ar ne? Va, legalumo aspektas tai, vienas, tai, jau šiek tiek toks apriboja, jau bet kokia veikla užsimdamas negali užsidirbinėti pinigus, tai jau būtų neteisingos kai kurios veiklos. Bet man vis tiek teisingumas tas su tokia socialiniu, ar ne, teisingumu arba atsakomybė asocijuojasi, ar ne, šiaip iš pačios savokos, tai čia, žinoma, aš daug verslų priskirčiau, net ne visi gal ir suvokia pakankamai, kad jie yra socialiai atsakingi, ar ne? Darbo vietų sukūrimas, o kokį tai ne socialinė tam tikra atsakomybė, aš įdarbinu žmonės, tai vat aš tiek mantau, tu irgi pritariu, nors ir verslas atrodytų, kad toks truputį nežinau, tokie pirštai į save riesti, kad viskas tik pelno jiem reikia, tik kaip kalbėjom, išsunkti reikia, bet jis sukuria darbo vietas, kur žmonės gali save ne tik užsidirbti, realizuoti galų gale, ar ne, bet ir galbūt kažkokių kitų tikslų pasiekti. Bet čia tas svarbus legalumo aspektas. Žiūrėkit, Somalio piratų organizacijos irgi sukuria darbo vietas, bet mes jų netraktuojam, ko gero, kaip to teisingo verslo vadinkim. Beje, paėmas to juodoji zona yra pačias geriausias laiko sąnaudų prasme. Tai jeigu iš laiko perspektyvos grįšim žiūrėti, tai aišku, visur yra dedamosios. Geriausias laikas, naudingiausias yra, kurį duodi kitiems, jeigu taip morališkai žiūrėti ir pasitenkinimą daugiausiai duos. Bet tada klausimas, na, aišku, gyventi ir sakyti. Aišku, rizikos didžiausias to juodoji zonai. Na, jeigu kalbėt apie tai, aš manau, net neverta čia kalbėti, nes tai yra juoda zona. Juoda zona. Okay, gerai. Man tai jūsų įmonė yra pelno siekianti organizacija. Ko gero taip. Kaip ir visos, ko gero, versle veikiančios įmonės. Aš dar prie to teisingumo noriu grįžti plačiąją prasme, teisingos veiklos, teisingo verslo. Didelė dalis įmonių turi savo korporatyvinės vertybės, turi savo kažkokius principus, etikos kodeksą ir kitus dalykus. Taip pat kiekvienas žmogus turi savo kažkokius principus, kuriais jis vadovaujasi, žinai, įsivardinti principai, arba tiesiog tokie, nu, kažkur tai jaučiu, kad tai neteisinga ir va to nedarau. Kiek versle šitie principai yra popiriniai, kaip vertybės, pavyzdžiui, o kiek jie veikia iš tikrųjų, vat kiek iš paties patirties? Labai gerai, jaučiu neteisingą. Tai žodis jaučiu, tas jausmas peržengus tam tikrą ribą vis tolsta. Ir dažnai būna, kad kai kažkas atsipeikia vykdamas tam tikrą veiklą, ne visiškai legalią būna, pabandžiau, stumiau. Ir ta kartelė nukrito. Bet jeigu žiūrėti rimtai, tai verslas iš tikrųjų, jo tikslas yra būti stabiliu ilgalaikiu. Ir jeigu jisai sugebės save integruoti kaip dalį visuomenės, tai jis tik tai susitikrins ateitį. Tai trumpalaikį perspektyvoje taip, galima maksimalizuoti pelną tam tikrą sąskaitą. Bet jeigu žiūrėti ilgalaikį perspektyvoje, tai labai svarbu, kaip tu dirbi, kokie tavo principai, ne tik rašytiniai, nes rašytiniai kaip taisyklė labai gražiai atrodo, bet priklauso, kaip organizacija tai naudoja ir darbuotojai. Daugiausia, aišku, susijęs su tai, ar verslas vis tik orientuotas tik tais į vieną veiksmą, kuris yra pagrindinis, generuoti akcininkams vertę, tai čia vienareikšmiškai, bet ar tai pakeliui einant link to, ar sukūrimo kažkas papildomai. Ta pati pagalba tam tikrom organizacijom, kuriems reikia pagalbos, tam tikrų žmonių darbinimas, kurie paprastai darbo negautų,
Ir, sakykime, na, jeigu labai didelį vertę sugeneruojama, galbūt tą vertę pasidalinti vertą rinkoj, kad ta rinka klestėtų ir tau vėl neštų atgal dar desnį naudą. Mm. Tai kampų gali būti įvairių, bet verslas be vertybių, skalės, kokie jinai bebūtų, neišgyvena joks. Aš tą irgi labai, labai vertinu ir man atrodo labai, labai svarbu, kad tiek verslas, verslininkas šiuo atveju, tiek ir kiekvienas žmogus darytų tai, dėl kurio darytų tokius dalykus, dėl ko paskui nebūtų gėda. Kad tu... kai kurie gėdos jausmas neturi, reikia irgi. Ir gėdos jausmas mažėja, kai tu tiesiog tesi daryti tas, vadinkim, juodos zonos veiklas, matyt, kad šitas dalykas irgi yra. Tai čia vėl grįžtam prie to, kad negali apie finansų valdymą, apie vertės kūrimą, apie investicijas galvoti, turėdamas mintyje tik tai tą šiandienos perspektyvą. Tu turi žiūrėti į priekį, tiek būdamas verslininku, tiek būdamas tuo, kuris parduodi savo kompetenciją, savo žinias. Reikia žiūrėti į priekį.